Su kovo 11-ąją, su nepriklausomybės atkūrimo diena, mėly bičiuliai. Tačiau kovo 11-ąją neturėtų būti mums tik proga atsiminimai sugrįžti į tą akimirką, kai prieš 26 metus iškovojame laisvę. Kovo 11-ąją neturėtų būti tik proga džiaugtis išties įspūdingais pasiekimais, kuriuos per ketvirtį amžiaus atlikome, kai atkūrėme valstybę, sukūrėme jos valstybingumo institucijas, atkūrėme laisvą visuomenę ir laisvą ekonomiką. Įstojome į Europos Sąjungą ir NATO. Kovo 11-ąją turėtų būti taip pat ir proga mąstyti, kalbėti ir susirūpinti tuo, kas mūsų laukia dabar. O mūsų laukia dideli iššūkiai. Per ateinančius ketverius metus mes turime padaryti Lietuvą saugią valstybę. Valstybę, kuri skiria savo gynybai ne mažiau 2% bendro vidaus produkto, kuri yra apsirūpinusi pažangiausiamis gynybos sistemomis, kurios piliečiai yra pasiruošę imti ginklą į rankas ir, jeigu reikės, patys apginti laisvę, padedant sąjungininkams. Per artimiausius ketverius metus mes turime padaryti Lietuvą klestinčios, į viršų nenumaldomai kopiančios ekonomikos šalimi, kurios vidutiniai atlyginimai lenkia ne tik Estiją, Sloveniją, bet ir kitas vidurio rytų Europos valstybės, Europos Sąjungos narės. Per ateinančius metus mes turime padaryti Lietuvą išskirtinės švietimo kokybės valstybę. Negalime vilktis civilizuoto pasaulio uodegoje. Tuo būdu atimame teisę į orų gyvenimą, į pasiturintį gyvenimą mūsų vaikams užaugančiai kartai. Per ateinančius metus turime padaryti, kad Lietuva nebemažėtų, kad grįžtančiųjų iš užsienio lietuvių srautas viršytų išvažiuojančių srautą, kad nebebūtume išmirštanti šalis. Tai yra labai rimti darbai. Tai yra pirmieji žingsniai, kuriuos turime atlikti tam, kad Lietuva kaip valstybė išliktų ne tik ateinančius 26, bet ir 100 ir 1000 metų. Mūsų laukia rimti darbai. Todėl pradėkime dirbti jau šiandien.